sveiki, bičiuliai. Linkėjimai iš Pavilosto, linkėjimai iš Latvijos. Ir čia apsistojęs nuo kada? Nuo penktadienio čionais, jo. Tai šiandien laisvadienis, to pačiu ilsiuosi. Matosi, kad jūra tokia nedraugiška šiandien, banguoja. Bet 2 metro banga. Bet norisi saugiai išplaukti ir įplaukti į uostą, todėl dėl to iš dalies irgi neplaukiu šiandien. Nes nori valtę sudaužyti į molą, nes vėjas, banga, vėjas nemažas, tai gali užmest mane į akmenis gan greitai ir tada valtis nebeliks. Tai atsargiai iš tiesų treniruojas, bet rytoj jau plaukiu ir gal net ir plauksiu su nakvynė. Tai stengsiuos dalį jums parodyti dalykų. Iš tiesų, va taip galvojau, buvau šiandien apmąstymuose ir pasakiau savo, kad taip dabar darau aš ir filmą dokumentinį, kuris bus 24 metų sausį, bet daugiau filmų nedarysiu. Ta prasme, labai mane perplėšė per pusę, nes noriu daug ką pasakyti vlogus, bet negali, turi filmui palikti. Filmui irgi daug to nebus medžiagos, nes filmas labai yra karpyta medžiaga, ta prasme, labai koncentruota ir gaunas visą kelionę sutalpinta į gerą valandą. Tai irgi supranti, kad filme neliks tos daug informacijos, bet jeigu daug vlogos atiduosi, tada filmas nebus toks įdomus ir toksai, nežinau, tai iš tiesų biškis sudėtinga, gal kaip mano personai. Paskui bus tik tais vlogai, po šito filmo bus tik vlogai. Nemanau, kad kursiu kada nors dar vieną filmą, nebent mane pakviesi kokį nors vaidinti, tai nebent tada. Tai šiandien truputį žaidžiausi prie savo parašiutinio inkaro, čionais yra 100 metrų 9 mm ar 1 cm, dabar neatsimenu, virvė. Ir prie kurio montuojasi parašiutas viduj ir dar yra tenais sutraukimo virvė, jinai yra plonesnė ir 115 metrų, kad ją sutrauktum ir galėtum saugiai, žodžiu, naudoti parašiutą. Tai galvojau, kaip susukti tą virvę, kaip surišti virvę. Pradėjau žiūrinėti net tutorialus visokiausios YouTube'e, kaip žmonės riša virvės. Labai daug gerų tipsų yra, bet viskas remiasi į virvę storį ir ilgį. Ir jeigu virvė ilgesnė nei 50 metrų ir storesnė nei 6 ar 8 mm, principė tas bet koksai metodas jau tampa labai komplikuotas. O kai turi 100 metrų virvės, kurio diametras 1 cm, tai principė pagal tą bet kokią jų metodiką surišti virvę principė neįmanoma. Tai ką supratau, kas geriausia yra? Tiesiog virvę mest, vieną kitos, mest ir viską sudėti tašę. Tai turėsiu 2 tašes, 2 skirtingom virvėm ir viskas. Tiesiog nerišiu virvės, o gražiai vieną kitos sumesiu ir taip gulės tašiuose, kai man prireiks parašiutinį inkaro. Dabar, kai vėjas toksai yra, tai iš tiesų turbūt jūroje ir vandeninė, jeigu būtų toksai vėjas, dabar aš nežinau, kiek metrų per sekundę, bet jeigu kalbam apie kokius 8 metrus per sekundę ir daugiau, tai aš klausimas, ar galėčiau prieš tokį vėją pairkluoti, tai tokiomis sąlygomis jau reikia mesti parašiutinį inkarą, kad tave sustabdytų. Čia mano virtuvėlė. Labai simple. Valgau, va, kaičiuosi pietus pusryčius su vakariene ant savo Farm Apple, nors yra ir dujinė, bet tiesiog čia greičiau. Kraunasi elektronika. Šį beitą, dar power bankeliai. Tavo everyday valgau savo maistelį. Šiaip neblogai, kalorijų užtenka. Dar snacksų daug turiu. Net dulkių siurblių turiu. Neblogai, žodžiu, įsikūręs. Vienas mano sekėjų atsiuntė man dėžę, Lukas. Lukas atsiuntė man dėžę, dar nespėjau turinio sukrauti valtį, bet jis taip gražiai užrašė. You are not you when you are hungry. Ir bum, bičiukas pasirūpino snikeriukų dėžių, ananaso ir šitų gėrio. Biškis sulyta, bet čia jiems baika, izoliuota. Gerūrį, 100 metų šitų nevalgau, tai žiauriai, ačiū Lukai. Susidėsiu į triumą, o triumai pas mane irgi po truputį pildosi. Pats gyvenimas pas mane tai valtyje, jokių Airbnb, jokių bookingų.
Tiesiog pasiėmiau leptelį, įsinuomavau. Ir aš čia vienas karaliauju, daugiau jokio žmogaus nėra aplinkui. Biškį užsipildžiau. Čia yra. Čia yra. Neksai visokiausi. Tai triumos susidėjau tuos visus 10 kg iš narvės sen. Tai visai neblogai. Ką mėgstamiausia atradau, tai turbūt džiovinti mangai. Šiaip nebloga dozė. Gaunasi, kad tu į vieną pakelį suvalgai 100 gramų ir surenki 325 kalorijas. Tai not bad. Tai buvo visai gerai mango eina. Aišku, jau paskui batonėlį viskas okei su jais. Ir reikės va tuos nikeriukus luko sudėti. Čia irgi va biškį apsikroviau, nes kai buvo treniruotė į jūrą užuo kartą, stengiausi viską susidėti taip, kad jeigu gaučiu gerų bangų ir pradėtų viskas birėti, kad nepradėtų birėti. Į tašiukų susėgiau, su karabinai surišau. Dalį čianai sudėjau. Denis stengiausi visai ištuštinti arba kažkur kabint ant karabinų. O irgi prasigyvenau, fistaškas valgau. Jeigu žmogus valgo fistaškas, tai aš jau jį vadinu prasigyvenusiu. Tai va, neblogai čia įsikūręs. Vienas savo miegu, du kilimėliai, vienas biški prasprogęs, reikės pasilopyti. Bet gut, užtenka vietos, erdvės. Viskas sukabinta, gražiai čikipiki. Reikės dabar dar jūsų vardus supildyti, dapildyti. Ir taip žodžiu dienos bėga. Tai labai dėkui savo kolektyvui Edvinui ir Osvaldui. Tai jie visą laiką prižiūri mane, atsiunčia ir kokias bangos numatomas ateinančiom dienom. Ir šiaip duoda patarimų dėl išplaukimo į jūrą, nes nu, nors tikrai saugiai, nereikia čia man šposų. Nes vis tiek ta Baltijos banga visai kitokia negu Atlanto. Jis yra trumpesnė, yra statesnė, smailesnė, daužanti. Ir negana to, kad plaukiu iš molo ir atgal į molą, į uostą, tai reikia atsargiai šitus dalykus daryti. Jo, bus čia gerai kalorijų. Yra elektra, tai žodžiu uostelis visai fainas. Viskas patogiai, nebe pirštas, o normalus lieptelis, nors dar koja, tai iš tiesų skauda. Dar kaip ir mėlynė dingo, bet limfa dar vaikšto, nu žodžiu. Yra skysčių, reikia, kad išsivaikščiotų jie po mano paskutinio kritimo ant piršto, jie klube. Bet šiaip lankstant ir kluojant neskauda kojas, tai tuom ir džiaugiuosi. Viskas, vakaras atėjo. Net nežinau iš tiesų, ką daugiau privloginti, nes nu realiai užvaldžiu šitą visą uostelį. Ne vieno žmogaus gyvybės nėra, nors vakar kai valgiau pietus, ten anam krantė perėjęs tiltą. Žmogelis atvažiavo su dviračiu, nu ką žinau, čia atvažiuoja kartais su dviračiu žmonės. Sako, o matyti veidai, nu galvoj, ir Latvijai žmonės čia mane suranda. Taip aš nekėjom, sakė, žmogelis aplink Latviją visą važiavo perimetrų su dviratuku. Taip iški persimėtėm poro žodžių.
Ir tiek to, šiaip tai viskas išmirė jau, nes spalio pirmą pilnai užsidaro uostas, tai iki spalio pirmos ir būsiu. Tik tai sakė, jeigu būna geresni orai, dar kartais uostas ilgiau padirba, tai principiai iki spalio pirmos savaitės aš šiandien pasiblaškysiu jūrai ir viskas, tada vėl grįšiu manęs pušinti, o šiandien va ištestuosim bangas ir visą kitą likusią valties įrangą. Šiaip nėra taip šalta, kad aš čia su dviem džempais tiesiog užsidėjau, kad nereikėtų čia į šoną nukišti. Viskas įtempta, viskas paruošta rytojui. Nu, beveik paruošta. Va, vyrukai atvažiavo, išmatavo, pasiuvo, viskas. Stašės paruoštas. Wally's Sportswear, čia sakė jų brandas. Tai vyrukai šaunuolį atvarė, viską greitai padarė, išmatavo, tai nelais galnos tokios tašės suklijuotos, su tinkliukais užsisiga, keturi skireliai, viskas super, tai turiu kur dabar daiktus susidėti. Dar čia nais reikia pasidaryti laikiklių šitai kamerai, nes dabar ranką laikau, kas yra nepatogu, ir yra nepatogu ją kažkur, ta prasme, laikyti. Tuo momentu, kai aš irkluoju, nes nu, nesaugu, nes jeigu stipresnis kažkoks vertimasis ar dar kažkas, tai kamera daužysis. Tai čia turiu nusimatęs keletą vietų ir keletą laikiklių, kaip galiu integruoti kamerą į valtį, kad būtų saugiai. Dabar kiekvieną dieną geriu šitą brizgaliuką. Vadinasi Sports and Basic, rekomendavo treneriukas, sakė geriškė. Tai kas dieną po vieną į vandenuką grūkšnoju. Dėl viso pikto užsidedu kostiumėlį, jeigu paskui matysiu viskas ok, nusimsiu. Nes šiaip visai karšta su juo. Bet jisai visiškai waterproof, tai saugus reikalas. Pradedu trekinti, kas pusę valandos tikris mano locationas, su nu, kokio atstumo nautolės esu ir panašiai, tai trekinimo linką rasti apačioje. Faktas, kai jūs matysite šitą vlogą, tai plaukimas bus padarytas, bet tiesiog galėsite pasižiūrėti, kaip judėjau. Tai kas pusvalandų, kai kris po locationą. Įmetu į valtį. Per sekundę vėjas.
vandens ar dar kažkas ir iš karto neša į krantą. Į vakarą rims, bet labai minimaliai. Kamera labai nuneš mane tada.
Prakaitavau tai normaliai. Ta prasme, oras tai, nu, toksai, kur tipo, jo, gali pasikočiot prie šitas bangas, aš tą ir dariau. Bet šiaip tai jis nieko naudingo labai nepririklavau. Nes, nu, prieš vėjuką tai buvo reikalų čia nais kapotis. Ir dabar nepanašu, kad čia kažkas rimtų. Nu gal naktį parims. Šiaip rytoj kaip ir žada ramiau biškį. Va tai va, maliausi, paskui po truputį mane nešė vėjas. Ir tik kažką atsigeri, kažką užkandi, bam, nuneša. Tik kažką užkandi, vėl nuneša. Nu žiauriai, ta prasme. Ir matau, kad ta prasme visas rytoj dienas laikysis šiaurės vakarų vėjas, nu iš čianais. Ir jeigu aš nekalsiu skersai, tai man rytoj bus labai sunku grįžti, nes aš šiandien apnakvoju. Biškiai užrasoju. Jo. Tai žodžiu, skėliau kampą tokį ir pradėjau grįžinėti link uosto, kad rytoj po truputį jau su banga ir su vėju galėčiau saugiai grįžti į uostą. Nes paskui bus problemų, tai čia ir užsinkaravau. Jo. Gylis nedidelis, 14-16 metrų, tai dar ekstra apie 5 metrai virvės yra palikta, daugiau dar. Jo, plaka čia mane. Bet kaip ir banga turėtų rimti jinai. Dešimt pirmo diena, tai jo, čia šiltas. Ir maksimali banga vakare turėtų būti tik tais 0,8 metro. Blema, čia neįmanoma nieko parodyti, karočio. Jo, 0,8 metro ir paskui krenta 0,8, 0,7. Ir jau 9-10 ryto turėtų būti tik tais bangelė 0,5. Oi, tu šik. O, čia 0,5 nepanašu. Čia kartais taip atrodo biški visai ramiai, o kartais bum, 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 kai uždaužo. Normaliai. Ką vindį rodo? Pavilosta, taip. Dabar dar išlieka 7 metrai. Kris iki 5. Paskui iki 4 pirmą nakties. Ačiū Dievui. Paskui ryte lieka 4-5 metrai. Ir tada visiškai šoninis vėjas. Tai aš netoli uosto, tai su tokiu kampu kirtimu ir bandysim plaukti į uostą. Tai va tiek žinių. Čia toksai gal bus įdomesnis testas, kaip miegasi prie tokių bangų. Aišku, Atlantė ta banga ilgesnė. Bet čia irgi bus geras testas. Nes tas pairklavimas, nu tai ten laikymas 1 km per valandą greitį, nu taip. Jauti, kad sunku, jauti toksai, jautiesi vėžlys, jautiesi, kad nieko negali padaryti. Yra tas toksai psichologinis dalykas, bet ką aš žinau, nu, tipo, keep it rowing, žinai, varai, rowinam.
ar ten pusę kilometro laiką ir žinai ten ar 5 kilometrus vis tiek raujini ir kažkaip psichologiškai užsirakinė, tai man kaip ir normaliai, ta prasme, dėl šito. Ir va visą dieną tvariau taip, ne tai, kad kažkokį pusvalanduką. Wow, Jesus Christ. Nu čia supoja. Ta Baltijos banga žiauri išlykšti. Tai va, bet šiaip nepykina, noriu užkasti, reikia pavalgyti ir noriu pasilsėti. Parodysim vaizdų naktį. Tvirtą nakties. Rytoj grįšim į uostą. Biškai yra banga primo. Jo. Nu viskas, banga ramesnė, vėjas ramesnis, ten uostas, biški reikės skersai bangą kalti, va plūduras ir grįšim į uostą. O dabar bent normaliai ir kluot galiu. Aina savo, vakar tai palyginus žiauru buvo visai. Tai va, tiek tos jūros. Tai vakar ant to vėjelio taip pasijaučiau truputį kaip būdama Skandinavijoje ant dviračio. Irgi visą dieną ant to vėjo daužo. Dar prieš vėją taip sunku mint, o dar jeigu kažkoks tai kalniukas, tai irgi kažkiek yra panašumų, tik tai šiandien buvo viskas žymiai lėčiau. Ir tas va, irgi visą dieną atsėdėti ant to vėjuko, tai labai panašus pojūčiai, sakykime taip. Nu, bet nieko va. Pasibandžiau, prairklavau, pamiegojau, miegau kas 2 valandas žiūrėdamas, ar mane neša, neneša. Iš tiesų biški nešė, net ir su inkaru, kuris 15 kilų sveria, bet kaip ir viskas ok. Ir va, sėkmingai grįžau. Jau šiandien, sakykime, tai visiškas štilius lygnant su vakar. O, mano rankšlostys, nau! Fuck. Tik. Ai. Bus man va kabinti ant svetimų katerių rankšluošius. Gerai, pagulėk tu čia. Jo, būna. Taip pat čia per kurį laiką gavau klausimėlių apie Algirdą ir Dagnę, tai buvau Instagram'e pasidalinęs apie juos. Tuoj dar parodysiu. Tai Algirdas ir Dagnė dabar keliauja per Šiaurės Ameriką. Jie daug ko dalinasi ir savo puslapiukį.
ir Instagram'e, tai kam įdomu, galit pasekti dviratukais. Pradėjo apačioje Kanados, tai truputį Kanadoje, dabar per visą Šiaurės Ameriką link žemyn. Juda ir jie renka lėšas miškui, kuris nepriklauso valstybei, nu, prasme, yra numatytas projektas, kad tenais nebus jokio kirtimo, tai tas miškas bus nu, neliečiamas. Tai renka lėšas tam miškui, sodinukam ir panašiai, tai jie ten savo puslapį daugiau yra aprašytos visos informacijos. Tai va gal kas nors irgi norės prisidėti prie miškelio miško sodinimo, tai galite rasti pas juos peidžią kas kaip kur. Ir ai, dar klausimas buvo apie riešutų sviestą. Aš jį čia nais nešiojusi su savim visur, nes stengiuosi valgyti kuo daugiau. Tai čia iš mano partnerių, Meet You. Bet dauguma žmonių nesuprato, kodėl jis toksai, nu, smooth, ta prasme, netirštas, o kaip tik skystas. Va. Principė kaip rūdudų. Dabar jau biški tas aliejukas pabėgęs, bet šiaip tai žiauriu, kad tai stengiuos kiekvieną, bent po šaukštelį, po kiekvieno valgio. Nes va, dabar va, ypatingai iki vakar ir klavau, ir tas vėjas daužo, ir tada supranti, kad kalba eina ne apie ištvermę, o apie jėgą, nes atrodo, kiekvienas yris turi išjudinti tą valtį, taip lemaškai, taip lietai ir klavau. Kai standartiškai mano yrių gaunasi 25-30 per minutę Kauno Mariose. Tai čia nais turbūt koks buvo 15. Dabar prasme, labai labai lietai, tai reikės padirbėti daugiau ant jėgos, daugiau dar masės. Nors kažkas irgi komentavo, tik čia reikia ištrėmėši, netaip treniruojas. Nu, ta prasme, aš bendrausiu žmonėm, kurie perplaukė Atlantą, tai aš jų klausau. Tai daug kas akcentuoja jėgą, nes nu, valtis sunkiai bus pilnai pakrauta apie visos vers 800 kg, nu, su valtimi. Nu, tai reikia tos jėgos išjudinti ją. Tai va, riešutus viestas eina irgi į trasą. Ir beje, dabar informavo mane Meet You, nes jie dabar bus ir viso šito Atlanto projekto dalimi, partneriai, kad jie pasileido nuolaidos kodą keliautojas, tai va, galite jų produktų tuo pačiu ir riešutus viestą, ir jie turi javainių, batonėlių, energetinių žodžių, viskam, kam reikia, 20% nuolaidą, tai gal kažkas va irgi planuoja kažkokius žygelius rudeninius ar dar kažką sneksų įsimest, tai jų visą produkciją rasite karakara.lt. Ir jo, tai jeigu imsit daugiau, tai manau tas 20% pas jūs. Pas man irgi jau triumai po truputį pilnėja sneksų, ne tik iš fanų, bet va ir iš partnerių, tai žiauri smagu. Kalorijų daugėja, aišku daug reikės žiauri maisto. Tai visas nuorodas ir špikio ir Meet You įdėsiu į aprašymą, tai tenais paspauskite tiesiog ir rasite viską, ką jums reikia. O aš nedaug žodžiauju ir pradedu rašyti jūsų vardus. Tai dabar surašysiu YouTube'o narysčių vardus, nes galima būti ir Patreonu, galima ir per banką prisidėti, bet taip pat ir galima tapti YouTube'o kanalo nariu. Tai jų yra virš 200, bent tas buvo sąrašiukas ne per seniausiai, tai aš dabar tą sąrašiuką išsifiltravau ir supilsim turbūt ant šitos pusės, čia nais. Tai atrodys dar gražiau. Let's go! Nu viskas, bičiuliai, čia nais supildžiau narius nuo Liepos 4 iki Liepos 9, kurie buvo. Ne iki Liepos, iki rugsėjo 9. Jo. Tai čia nais nemažai tų narių. Rimtas sąrašiukas, virš 200 žmonių. Tai čia visi mano YouTube'o narystės
dalyviai. Tai va, nu kiek čia? Nu čia maždaug iki pabaigos. Apie 200 PM, kažkas tai tokio žmonių. Tai labai ačiū visiems jums už palaikymą. Na ir dar vietos yra, dar yra šita visa balta zona ir dar čia nais visas plotas, tai dar čia gali tilpti apie kokią įsivaizduoju 300 žmonių, kažkas tai jo, panašaus. Bet nuo paskutinio supildymo dar mačiau tikrai nemažai žmonių padarė pavedimų ir per PayPalą. Šį PayPalas visai gerai juda, žmonėm panašu, kad lietuviam yra patrauklų PayPalas. Bet ir Revoliutas, Svetbankas, tai va dar reikės iš tų papildyti. Ir manau, čia visai gražiai užsipildys. Paskui eisim turbūt ant ano senelės. Tenais. Tai labai ačiū jums už palaikymą, už nuoširdžias žinutės. Treniruotės toliau vyksta, Baltijos jūroj. Jo, intensyviai. Rytoj jau bus, šiandien jau ramesnis oras, rytoj bus dar ramiau. Dabar tarsi nebus toks neblogas orelis, kur ne tokio žiaurios bangos kaip vakar. Ir bus galima tolimesnės distancijas nuirkluoti ir panašiai. Tai keep in touch, pasiekite Instagram'e, YouTube'e, kiek pavyksta tiek dalinuosi ir iki greito. Čiau. Nu ką, brakušos? Nu iki, aš tik atėjau. Kuž... Sako, nieks nekimba apšia. Va, ištraukė pašia kokie rimtą. Sakė, o. Visi laukė, sakė, tik naktį įsivaizduoji, sakė, nieks nekimba. Tai va, tik dabar ištraukė, aš tik atėjau ir gyvą sukidėjom, baba dar tuo ateisi. Nieks sako, nieko neštėta, nepasakoja. Visi laukė, visi užsimetė vietas, kad laukė nakties, tai va. Sako, nieks, ir ten metai, bet ten nekimba, žodžiu, žolės, o čia va, laukė nakties. Tai va, nakties, va, ištraukė. Nu. Ir koje dėk, va, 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 nufilmo, va, pagal ranką. Tai sakau, brakuša, brakuša, nelegalaus dyčio žvejoji. Dėki, gyberai, dėki.